Rado Vidmantoko Media. Nice. Taip, jeigu neapsinuodai, išvesk lauką. What the? Kas yra, tu čia tipo liūdi? Vapšė. Tik nesakyk, kai tu gėjus. Vėl prišika. Nu, ne, nemokam, jis sakiau, kad tu sumokės. Dabar mais. Šitai duokia. Aš paveimiau biškį. Kur tu paveimiai? Pats sau milijonierius. Kinuose nuo spalio 18.